Lietuva kalba apie brangiausią šildymo sezoną nuo nepriklausomybės atkūrimo. Kaip išgyvensime ir ką darysime? Ar galima buvo pasiruošti drastiškam energetinių resursų kainų šuoliui? Labas vakaras, kaip ir kiekvieną trečiadienį LRT eteryje tiesioginė diskusijų laida Lietuva kalba. Mūsų studijoje dvi skirtingas nuomonės, vienu klausimu turintys žmonės. Šioje laidoje aktyviai kviečiame įsitraukti ir žiūrovus. Portale LRT LT atsakykite į pagrindinį šio vakaro klausimą. Ar išgalėsite du kart padidėjusią šildymo sąskaitas apmokėti iš karto? Laidos pabaigoje apžvelgsime rezultatus. Kai kuriuos atsakymus išgirsime iš karto, nes sveikinuosi su šio vakaro tiksline grupe, tai yra vilniečiai iš skirtingų mikrorajonų. Labas vakaras visiems. Ir iš karto jūsų klausiu, kiek šildymo sąskaitos sudarys jūsų šeimos pajamų? Iki trečdalio, iki pusės, daugiau nei pusę. Kol jie balsuoja, pasakysiu, kodėl šita grupė. Šita grupė yra todėl, kad Vilniaus gyventojams matyt labiausiai nepasisekė lyginant su kitais miestais, todėl kad jie už šildymą matyt mokės brangiausiai. Ir jau turime rezultatą. Rezultatas sako, kad 7 iš 10 iki trečdalio pajamų turės pakloti už šildymą ir maždaug 3 iš 10 iki pusės pajamų atiduos už šildymą. Kviečiu jūs visus įsitaisyti tribūnose, o aš tuo tarpu pristatau šio vakaro pokalbio dalyvius. Raimondas Kuodis, ekonomistas, socialinių mokslų daktaras, Lietuvos banko valdybos pirmininko pavaduotojas. Jis sako, Lietuva kažkada pasirinko ne energijos naudojimo efektyvumo ir dujų atsisakymo strategiją, o daugiau dujų adatų. Todėl stebėtis pasekmėmis neverta. Valdas Benkunskas, Vilniaus miesto vicemeras. Vilnius deda visas pastangas, kad amortizuotų šildymo kainų kilimą gyventojams. Jau turime parengę veiksmų planą ir judame su jo įgyvendinimu, teigia jis. Žygimantas Mauricas, Luminor banko vyriausiasis ekonomistas, kuris teigia, nesiblaškykime kurdami paramos mechanizmus tiems, kurie nespėjo ar nenorėjo iššokti atsinaujinančios energetikos traukinį. Dainius Kreivys, energetikos ministras, dabartinė padėtis tik dar kartą rodo būtinybę didinti vietinę energijos gamybą ir siekti visiškos Lietuvos energetinės nepriklausomybės, sako jis. Jaroslavas Neverovičius, prezidento aplinkos ir infrastruktūros grupės vyriausiasis patarėjas. Jo nuomonė, kylančių energijos kainų ir energetinio skurdo rizikas suvaldytume per šaltinių įvairovę ir žalėją energiją. Matas Taparauskas, valstybinės energetikos reguliavimo tarybos narys. Jo teigimu, išaugusios žaliavų kainos lemia prasidėjusio šildymo sezonų kainų didėjimą. Vis dėlto sėkminga sektoriaus transformacija neleidžia kainoms grįžti į 2012-2013 metų lygį. Prieš pradedant laidą dar klausiu vilniečių iš skirtingų mikrorajonų, kaip jie mano, ar Vilniaus valdžia padarė viską, kad pristabdytų drastišką energetikos kainų šuolį. O dalyvių prašau pakelti rankas, kurie manote, kad kainų piką pasieksime šiemet. Pone Mauricai, kada? Niekas nežino, nes tendencijos yra tokios, kad jeigu mes toliau naudosime dujas šildymui, dujų paklausa pasaulyje planuojama, kad augs labai labai smarkiai. Tarkime, Kinija iki 2050 metų netgi, 30 metų, reiškia, perspektyvoje padidins vartojimą apie 2-3 kartus. Kitos šalys taip pat, nes dujos yra traktuojamas kaip perinamasis kuras iš taršesnės anglies į atsinaujančią energetiką. Ir Europa konkuruoja jau dabar pasaulinė rinkoje dėl dujų su Azija ypatingai. Ir būtent dėl to viena iš priežasčių, tai yra kodėl kainos Europoje yra labai didelės. Kita priežastis yra ta, kad Europa labiau netraukia vežimą atsinaujančios energetikos, bet jis stumia ir iš pradžių sumažina pasiūlą. O vėliau galvoja, kaip sumažinti paklausą, ką Lietuva irgi labai sėkmingai daro. Ir tada gaunasi tokia situacija, kad mes tampam vis labiau priklausomi nuo trečiųjų šalių, tai yra nuo Rusijos konkrečiai. Ir praktiškai dabar mūsų išgelbės šią žiemą arba šilta žiema, arba kaimynas iš rytų. Pone Kreivy, jūs kalbėjot lyg ar apie kitų metų balandį. Tai matosi labai aiškiai, ateities sandoriai rodo, kad kainos balandžio mėnesį yra nuo 90-100 eurų. Dujų krenta iki 50.
Mes matome, aišku, galima sakyti, kad tai yra vasaros sezonas, bet iš kitos pusės reikia suprasti, kad šalia tų priežasčių, kuriuos minėjo Žygimantas, yra dar ir kita, kad vakar Bloombergas labai aiškiai vardino šaltinius, net Gazprome jau atvirai kalba, kad Rusija sieja padidinimą Europai dujų kiekio, o jeigu palyginti metais apie 30% Rusija nepaduoda Europai dujų, sieja su Nord Stream'o paleidimu. Tai tas yra pakankamai aišku. Iš tos pusės, kylant šitaip drastiškai kylant dujų kainom, Amerikoje žymiai didesnis galimės bus išgauti skalūnų dujas, kurios pasirodys rinkoje, nes Amerika buvo antroje vietoje pagal dujų eksportą, suskystintų dujų eksportą ir buvo nukritusi beveik į ketvirtą vietą, nes suskystintų dujų poreikis buvo kritęs, kainos kritusios, visos dujų ištraukimas, sakykime, buvo sustojęs. Tai turbūt galima taip atsargiai teikti, kad šie metai yra išskirtiniai metai vis dėlto, ir nes po COVID-inis atsigavimas visos pramonės vyko labai greitai, o energetinių resursų gamyba iš paskos nespėjo, nes visą laiką taip ir atsilikinėja ir turim situaciją. Bet tuos metus reiks kažkaip išgyventi ir ponia Kuodi, kaip gyvensim, nes matėm dalis balsavusių vilniečių, trečdalis, iki pusės pajamų turės atiduoti už šilumą, 7 iš 10 iki trečdalio. Kas bus? Na, kad jau pradėjom čia gazintis vieni kitus, tai pagazinsiu dar didesnių dalykų. Jeigu mes žiūrėsim ilgesnę perspektyvą, po maždaug 10 metų prognozuojame, kad bus labai drastiškas toksai energijos pabrangimas dėl tos priežasties, kad reikia vis daugiau energijos išgauti naudingą energiją. Na, specialistai žino, kad ta problema energijos graža, reiškia, ROA tokia yra. Reiškia, ir nors pasaulyje iškastinio kūro dar yra gyvas velnės, ten apie 200 zeta džiaulių kažkur tokios eilės skaičius, bet po 10 metų galvojama, kad sumažės tų lengvai prieinamų energijos šaltinių ir reikės vis daugiau tų pačių energijos šaltinių, kad išgauti energijos šaltinius. Tu patys suprantam, kad tai ves prie kažkokios rimtos problemos. Aš tiesiog noriu atkreipti tai dėmesį, nes apie tai šneka, Lietuvoje, sakyčiau, mažai šnekama, Europoje irgi. Kad po 10 metų laukia toksai skardis, naujas nemalonumas. Tai tas, aišku, sako, kad reikia mums kažkaip kuo greičiau bėgti nuo tos problemos Lietuvoje ir iš dalies jau esam lyg ir pabėgę į tą biokūrą, bet tikrai padarėm ne viską, ypač dėjo Vilnius. Paklausykim, ką galvoja vilniečiai iš skirtingų mikrorajonų, tai jūsų manimo, ar Vilniaus valdžia padarė viską, kad šilumos kainos taip drastiškai nedidėtų, ir 9 iš 10 sako, kad ne, ponia Bankunskai. Per 6,5 metų Kaunas ir Klaipėda susitvarkė šilumos ūkį, pertvarkė ir dabar didžiąja dalimi gyvena iš biokūro, nors Klaipėda yra arti suskystintų gamtinių dujų terminalo, Vilnius nesugebėjo. Neūkiškai jūs. Na, žinot, neatsakysiu tiesiog, kaip jūs paklausėt, tik aišku, reikia labai aiškiai vardinti, kad Vilnius iš tikrųjų dar iš savo šilumos ūkio gamybų naudoja 40% dujų, kurių jau turėjo pernai nebenaudoti, nes tie sprendimai ir politiniai valstybei buvo priimti ir ganėtinai senai, dar 2014 metais. Tik tai, atsitiko gyvenimas, statė, bet nepastatė. Tai iš tikrųjų mes labai tikimės, kad valstybės įmonė Ignitis, kuriai buvo sudarytos išskirtinės teisės realizuoti tiek atliekų deginimo jėgainės, tiek biokūro didelės galios jėgainės Vilniuje, ir tai būtų leidę pasiekti 90% šilumos kiekį išgaunant iš biokūro ir deginant atliekas. Na, tai tie projektai bus iš tikrųjų įgyvendinti ir mes turime neperinamai laikotarpį kažkokią, žiūrint į didelę perspektyvą, bet mes turim realiai vienos šildymo žiemos sezono problemą, tai yra 7 mėnesių problema, nes jau matom, kad pavasarį dujų kainos stabilizuojasi. Ir mūsų tikslas yra būtent suvaldyti tą situaciją šiuo žiemos laikotarpiu. Dar tikslios situacijos mes negalim pasakyti, kaip bus gruodį, sausį ir vasarį, nes dujų kaina dar nėra fiksuota šitie mėnesiam, kiek Vilnius mokės už šildymą ir mokės už dujas jam gaminti. Tai čia iš tikrųjų mes dedam tas pastangas, kokias galim, ką leidžia mums ir reguliuotojas, bet reikia labai aiškiai suprasti, čia nėra nei Vilniaus miesto savivaldybės, nei energetikos ministerijos, nei valstybės kažkoks noras
pakelti kainas gyventojam ir didesnės sąskaitas rašyti. Mes iš esmės... Bet kogeneracinė elektrinė Kaune yra, Vilniuje nėra. Turime Igničio grupės verslo plėtros vadovą Mantą Mikalajūną, kuris sako, energetikos įmonės ir vartotojai dar niekada nebuvo susidūrę su tokio masto energijos kainų šuoliais ir jų keliamais iššūkiais. Darome viską, kad padėtume amortizuoti kainų didėjimą. Pone Mikalajūnai, ar tikrai viską? Nes kogeneracinė elektrinė buvo žadėta pernai. Tai kada ji pradės veikti? Galit pasakyti datą? Galime pasakyti, kad iš tiesų kogeneracinė jėgainė, bent jau biokuro jėgainė, nebuvo pastatyta dėl labai objektyvių priežasčių ir jos yra visiems puikiai žinomos, kadangi viena didžiausių Europoje Lenkijos katilų gamintojų, Rafako, yra restruktūrizuojama ir tiesiog nepajėgi nei finansiškai, nei techniškai užbaigti šito projekto. Ir iš tiesų, kai buvo atrinkta ta bendrovė, tai na, niekas negalėjo pagalvoti, kad ji susidurs su tokiais finansiniais sunkumais. Jie susidūrė ir dabar panašu, kad su sunkumais susidurs vilniečiai. Tai mano klausimas yra, kada ta kogeneracinė elektrinė pradės veikti. Galit pasakyti datą? Planuojama, kad kogeneracinė jėgainė arba biokūro jėgainė šilumą pradės gaminti kitų metų pabaigoje. Pone Nevarovačiau, ar Vilniaus valdžia iš tikrųjų padarė viską, kad vilniečiai turėtų kogeneracinę jėgainę, nes na, Kaunas kažkaip sugebėjo? Na, iš tiesų, tai vilniečiai turbūt atsakymą ir pateikė. Ir pats vicemeras neslėpė, kad yra problema ir didelė problema. Tačiau bijau, kad turbūt ne ten ieškom atsakymo. Nors atsakymas irgi vicemero lūpose nuskambėjo, kad buvo sudarytos išskirtinės sąlygos vienai įmonei. Ir tai turbūt buvo didžiausia klaida. Nes jeigu pasižiūrėsime į kitus Lietuvos miestus, na, akivaizdu, kad ta transformacija įvyko dėl to, kad buvo sudarytos sąlygos konkurencijai, kad nebuvo išskirtinės vienos įmonės, kuri gavo visas sąlygas, o visi kiti negalėjo to daryti. Na ir kai visi kiaušiniai buvo sudėti vieną krepšį, dabar tenka kalbėti apie tą, apie ką kalbam. Kurią konkrečiai įmonę jūs turite omenyje, Lenkus ar Ignitį? Apie valstybinę įmonę Ignitis, kuriai buvo sudarytos išskirtinės sąlygos, taip kaip vicemeras pasakė. Mes galėtumėm turėti Igničio atstovą, nes iš tikrųjų tiek iš vicemero, tiek iš prezidento patarėjo yra klausimų. Ir ponia Mikalajūnai, ar... Jūs tikrai padarėt, nuo širdžiai dabar visiems galit pasakyti, tikrai padarėt viską, apskaičiavot visas rizikas ir tiek, kiek nuo jūsų priklauso, kad tos sąskaitos šiandien vilniečiam būtų mažesnės. Tai aš tuo net nebejoju, kad padaryta buvo viskas ir iš tiesų šiandien jau dirba atliekų jėgainė Vilniuje, tai yra visos kogeneracinės jėgainės dalis. Ir jau dabar apie 16-18% Vilniaus šilumos pagaminama šioje jėgainėje. Tai na, tiek, kiek galėjom šitoje vietoje, tai tikrai padarėm, bet aš turbūt siūlyčiau pasižiūrėti šiek tiek atgal ir jeigu mes kalbam dabar apie pastarųjų na, poros metų laikotarpį ar kelių metų laikotarpį, tai iš tiesų visi, arba didžioji dalis miestų sprendimus dėl biokūro jėgainių priiminėjo dar prieš 10-15 metų. Ir tuo metu Vilniaus šilumos ūkis buvo išnuomotas ir jokie sprendimai nebuvo atlikti. Ir tuo labiau jokios investicijos į atsinaujinančią energetiką. Tai čia turbūt yra pasiekmė to laikotarpio ir dabar jau turbūt nebe laikas žvalgytis atgal. Nebe laikas žvalgytis atgal ir aš suprantu, kad Ignitis jau skolinos ir kiek jūs pasiskolino dabar, 100 milijonų jų ar daugiau? Mes paskelbėm iš tiesų, kad yra pasiskolinta apie 100 milijonų, bet turbūt visam kainų amortizavimui, tai yra dujų kainų, elektros kainų, visuomeninio tiekimo ir galbūt, jeigu teks prisidėti ir prie šilumos kainų amortizavimo vilniečiam, tai ta suma būtų gerokai didesnė. Tai kiek vilniečiai turės sumokėti, nes aš suprantu, kad jūs iš geros valios neišdalinsit jiem tų 100 milijonų ir reikės mokėti palūkanas ir tas palūkanas matyt reikės gražinti galutiniam vartotojui, tai yra vilniečiui, kuris gaus sąskaitą. Tai
Iš tiesų, dėl Vilniaus šilumos kainų amortizavimo turbūt vicemeras geriau galėtų pakomentuoti. Mes, žinoma, šitoje situacijoje... Bet skolinatės jūs? Tai skolinamas yra ne išskirtinai Vilniaus šilumos kainų amortizavimo, iš tikrųjų apyvartinio kapitalo trūkumui padengti ir susidaro jisai pagrinde iš dabar jau stipriai išaugusių elektros ir dujų kainų, nes tarifai gyventojams yra nustatyti pagal žemesnės kainas. Ir čia turbūt reikia paaiškinti žiūrovam, kad ta reguliuojama veikla remiasi kainų prognozėmis ir po praėjus tam tikram periodui, tai yra pusmečiui nustatomi tarifai, pasižiūrima, kokia buvo faktinė įsigymo kaina. Ir kiekvieną kartą susidaro, kiekvieną laikotarpį vienokie ar kitokie skirtumai. Tai dabar mes turime reguliuotoją. Pone Taparauskai, kokios būtų gruodžio mėnesio, pavyzdžiui, sąskaitos, jeigu būtų tokia tradicinė žiema ir jeigu kainos nebūtų stabdomos? Tai šiuo metu, jeigu mes kalbame apie Vilniaus miestą būtent, žinoma, aišku, dar viskas priklausys nuo gamtinių dujų kainų, kadangi dar turime tik tai spalio mėnesio vidurį, kuomet kontraktai gamtinėms dujams įsigyti yra tik sudaromi. Tai mūsų skaičiavimais Vilniaus mieste šilumos kaina palyginti su praėjusiu gruodžiu galėtų didėti apie 70-80%. Tai yra pakankamai reikšminga suma. Tačiau viskas galiausiai priklausys nuo šilumos vartojimo ir nuo būtent išorės lauko temperatūros. Nes būtina paminėti tai, kad praėjusią žiemą mes turėjome rekordiškai pigią žiemą, rekordiškai žemas šildymo kainas. Tačiau ta kainų poveikį atsvėrė ypatingai šalti orai ir ypatingai didelis šilumos suvartojimas. Tai jeigu mes žiūrėtumėm pagal vidutinį 5 metų suvartojimą ir pagal vidutinį 5 metų kainų lygį, mes prognozuojame, kad šildymo kaina Vilniaus mieste bus vidutiniškai apie 30-40% didesnė, palyginus su 5 metų vidurkiu. Tai labai teisingai pasako, kai mes lyginam praeitų metų ir šių metų prognozuojamas kainas, tas augimo procentas atrodo tikrai drastiškai didelis. Bet jeigu mes imam absoliučius skaičius ir čia turbūt dalyvaujantis vilniečiai irgi dar galbūt tiksliai ir nežino, kokios tas sąskaitos bus, bet tarkim vidutinis 50 kvadratų butas, nerenovuotas, jisai pernai mokėjo 50-60 eurų už šildymą žiemos mėnesiais. Tai prognozuojam, kad šį šildymo sezoną ta sąskaita gali paaugti 90-100 eurų. Tai augimas yra, bet... Na taip, dvigubai ar mažiau negu dvigubai, bet jeigu mes imam, sakydami, kad tai yra trečdalis pajamų. Arba iki pusės. Arba iki pusės, bet kokiu atveju, tai tos pajamos yra tikrai tokių gyventojų labai mažos. Ir čia jau įsijungia kiti kompensaciniai mechanizmai, kur žmonėm tikrai tokių sąskaitų pilna apimtim apmokėti nereikės. Šilumininkai iš tikrųjų neslepia, kad jie skolinsis ir kad tas palūkanas teks sumokėti gyventojams. Ir dabar mes girdime, kad greičiausiai neišgalės susimokėti ir išdėlios arba jums kažkokią paramą ir vis tiek mokės vėliau tie žmonės, kurie ir dabar jau neturi. Tai reiškia, kad jie dar mokės ir palūkanas. Ar tai yra sprendimas, ponia Maurici? Ar tai nedidina energetinio skurdo ir atskirties? Na, energetinė skurda spręsti efektyviausias yra būdas būtent suteikti tiems žmonėms šildymo kompensacijas, kurios šiais metais buvo labai praplėstos ir netgi asmenys šeimos, o dėl to rekomenduoju tikrai pasitikrinti, yra skaičiuoklė, netgi uždirbantys apie 1000 eurų į rankas, gaunantys pajamų, gali pretenduoti į tą paramą, jeigu yra, tarkim, didesnė šeima, 4 asmenų, tai net bus ne iki 2000 eurų į rankas, jau gali dalinai būti kompensuojamas šildymo sąskaitos, tai iš tikrųjų labai yra platus, sakykim, tas labai išplėstos tos kompensacijos, ir čia yra tas tikrasis sprendimas. Jeigu kalbant apie tą, sakykim, atidėjimą sąskaitų, vėlgi, galbūt, jeigu labai žmonės kažkokią galimybę gali būti sudaryti, jeigu labai tikrai žmonės nori tą daryti, bet reikia suvokti, kad jos niekur nepropuls visų pirma ir antra jos bus šiek tiek didesnės bendroji sumoje. Kaip sakyti, nemokamų pietų nebūna. Tai todėl, jeigu čia buvo, tarkim, dalis asmenų, kurie mano, kad jų sąskaitos sudarys pusę jų pajamų, tai jie tikrai turėtų patekti tą kompensuojamų asmenų grupę ir jiems praktiškai ta tema yra nelabai ir aktuali.
Pone Kuodi, bet ar toks išdėliojimas per visus metus, kas yra siūloma kaip vienas iš variantų, yra sprendimas, ar tai yra problemos nustumimas, nes na, gal kažkas per eurą nepateks į šitą kompensavimo mechanizmą ir jisai liepa mokės už sausio šildymą ir dar pridėkime elektros kainas ir tada nelabai gal ir valgyt galės nusipirkti? Čia daugiau yra politinis sprendimas negu ekonominis, nes na, politikai vis labiau užsimato socialinių popsų vadinamuoju. Ir, ką taip, konkrečiai turit? Na, problemų spardimas pirmin nuo savęs. Ir čia šiuo atveju tas pats vyksta? Taip, praeitą vyriausybę sugalvojo genelės schemą su independenco tikrųjų kaštų nerodymų visuomeniai. Šita vyriausybė bandys šitą, kaip sakant, problemą panašiai apiforminti, bet ekonomiškai tai iš tikrųjų negali išvengti to, kas ateina iš išorės. Vis tiek už tai reikia sumokėti ir čia tas žmonių tempimas, tai čia tas pas, kas Münchhausenas temptų savi pats už plaukų. Va. Vienas dalykas, antras dalykas, vėlgi, social popsas, jisai nelabai linkęs į tokią biškį analizę gilesnę. Pažiūrėkim, kokio masto problema. Aš atsimenu, ir jūs dar turbūt puikiai atsimenu 2007 metus, milžinišką pasaulinę energijos krizę, kurią sukėlė vis keistas biokūro remimas JAV. Nu, tai tuo metu ir nafta ten virš $100 už barelį buvo ir panašiai, ir dujos daugiau kainavo, bet žmonių pajamos buvo gerokai mažesnės. Dabargi prabėgo nuo to laiko jau, nu, kiek čia, 14 metų. Na, tai galbūt iš tikro verta daugiau remtis tais automatiniais mechanizmais, kurie jau egzistuoja per socialinę paramą, bet neužsimt tokio masto, kad na, dabar jums čia nieko nebus ir mes nustumsim tą bėdą. Bet ta bėda yra sunkiai nustumiama, nes kai šalis vartoja ten, nu, suapvalinkim po 10 teravatvalandžių šilumos ir tarkim elektros, žinau, kad daugiau, bet tai vienas centas kompensavimo 100 milijonų eurų iš karto. Aš palaukit, ponia Benkunskai, mes turime vilniečius ir aš noriu jų tada paklausti, ar jie galės iš karto apmokėti sąskaitą su šildymą. Taip, ne, už šildymą mokės visus metus, ne, reikės jiems ir valstybės paramos. Kol balsuoja, tada ponia Benkunskai. Aš tik noriu tik taip patikslinti, kad tikrai per prievartą jokie atidėjimai nebus daromi ir mes esam labai tikslus ir nu, šiuo atveju tikrai sąžiningi su vartotojais. Nesakom, kad tai yra nu, kažkokia dovana ar lengvata. Mes pasakom labai aiškiai, kad tiem žmonėm, kuriem nepriklauso kompensacija pagal socialinį mechanizmą, bet jiems yra poreikis atsidėti tos mokėjimus, jiems tokia galimybė bus sudaryta. Susimokėti 13 sąskaitą pasibaigus šildymo sezonui, tą sumą nuo 35% augimo išsidėlioti per vasaros laikotarpį iki kito šildymo sezono, o jau kam labai reikės to atidėjimo, tai bus galimybė pasidaryti 3 metų arba 5 metų atidėjimą. Bet tai tikrai nebus prievolė, nes tie namai Vilniuje, kurie yra tikrai nemažai, kurie yra statyti šiais laikais, kurie energetiškai efektyvūs, tai jų šildymo sąskaita padidės vidutiniškai per mėnesį 10-15 eurų ir čia tikrai statistiniai vilniečių šeimai nėra kažkokia didelė problema. Sąskaitų išmėtymas per 12 mėnesių yra saviapgaulė. Suprantat, kad tai 12 kartų neatpyginas šilumos. Tai mes ir nesakom, kad mes atpyginam šilumą. Mes leidžiam išsidėlioti mokėjimus per tam tikrą laiką. Tai turbūt keliat dalykų. Vyriausybė dirba dviem kryptim. Viena kryptis yra kuo platesnė socialinė parama tiksliniam grupėm, žmonėm, kurie yra energetinė skurde. Yra labai aiškios formulės, ką Žygimantas ir minėjo, praktiškai labai platus žmonių skaičius papuola po parmą, o ypatingai pakilus energetinių resursų kainos, tų žmonių bus dar daugiau, kurie gaus parmą. Iš kitos pusės, kalbant apie pikų valdymus, tai prognozuojant kainas ir dabar, kuomet kainos kyla ir būna netiksliai prognozuojamos dėl kainų kilimo, jos automatiškai pagal galiojantį teisės aktą yra išdėliojamos per porą metų laikotarpį. Kadangi šiuo metu pikas yra didelis ir todėl vyriausybė keičia, parlamente yra keičiami teisės aktai, kad tą piką galima būtų išdėlioti per ilgesnį laiką. Iš principo mechanizmai yra jau egzistuojantis, jie yra pritaikomi dabartiniai situacijai. Taigi, dar kartą pasikartosiu, iš vienos pusės platesnė socialinė parama, iš kitos pusės pritaikomi esantis teisiniai mechanizmai, kurie leistų žmonėms ne iš karto mokėti didelę sąskaitą, ypatingai tie, kurie turi didesnius butus, o išdėlioti per ilgesnį laikotarpį. Aš manau, tai yra racionalu. Aš manau, kad jau turime vilniečių atsakymą, ar jie galės iš karto apmokėti
sąskaitas su šildymą, ne už šildymą mokės visus metus ir ne reikės valstybės paramos. Tai matome, kad šioje grupėje kas dešimtam reikės valstybės paramos, beveik penktadalius už šildymą mokės visus metus ir 7 iš 10 galės apmokėti sąskaitas iš karto. Turime Vilniaus šilumos tinklų vadovą Gerimantą Bakaną, kuris sako, deja, jokios įtakos kainų pasiutpolkiai nei Lietuva, nei Vilniaus šilumos tinklai daryti negali. Išeitis atsisakyti šalies priklausomybės nuo dujų. Pone Bakanai, jūs esate antri dujų vartotojai po Achemos ir dalį dujų jūs privalote pirkti biržoje. Kitą 50% jūs galėtumėt pirkti sudarydami ilgalaikės sutartis, ne vienerių, o tarkim 2 arba 3 metų ir tikriausiai gautumėt geresnę kainą, bet suprantu, kad to padaryti negalite, nes neleidžia reguliavimas. Taip, šiandienai reguliavimas iš tikro to neleidžia daryti, bet yra iniciatyvos, kurios galbūt pakeis šitą šiandieninį reguliavimą. Ir tikrai, jeigu mes turėsim didesnį lankstumą, tai mes tikrai dujas rinkoje galėsim nusipirkti geresniam kainom. Kokiom geresniam kainom, kiek, kitaip tariant, tai pasimatytų vilniečių sąskaitose? Čia, žinot, labai priklauso nuo situacijos rinkoje. Tai aš kaip pavyzdžiui pasakysiu, šiandieniniam laikotarpiui, vat, būtent šiai žiemai, kad iš anksto pagalvoti apie dujų pirkimą, mums reikėjo, sakysim, pradėti apie tai galvoti kažkur kovo mėnesį. Taip standartiškai vyksta bet kur pasaulyje. Bet kadangi mes tai dienai neturėjom tokio mechanizmo, nors jau matėm tam tikras tendencijas, tai mes negalėjom, aišku, taip elgtis ir elgiamės taip, kaip reguliuotojas šiandien nurodo mums. Aš, ponia Kreivy, mes girdim, šilumininkai sako, kad jau pavasarį buvo matyti ženklų, vasarą jau, man atrodo, net ekonomistai kalbėjo. Tai ar mes ne per vėlai čia su visais tais mechanizmais ir kompensacijom susisgrimbam? Tai aš noriu pasakyti, kad jeigu žiūrėti ES mastu, tai turbūt visai neseniai išėjo ES komunikatas apie įrankių dėžę, kaip spręsti šitas problemas, tai Lietuva jau buvo gerokai toliau nuėjusi negu visa Europa. Tai noriu pasakyti, kad vyriausybė savo darbą daro laiku, o jeigu šilumos tinklai matė, kad kainos kovo mėnesį yra, kad kainos šitiek kils, tai turbūt galėjo ateiti pas reguliatorių pasakyti, kad prašom, žiūrėkit, galbūt reikia keisti arba į vyriausybę, kad galima keisti reguliavimą, kuris padėtų jums. Labai trumpai, buvot atėję pas reguliatorių? Mes iš tikrųjų indikavom jau vasaros metu ir galvojom apie įvairius projektus ir netgi planavom tokį variantą, kaip per terminalą, SGD terminalą reišis atsivežti laivą, bet vėlgi čia atsiranda niuansas, kad tai dienai to lankstumo pritrūko. Pone Taparauskai, ar buvo atėjęs ponas Bakanas, ar buvo signalų ir ar galėjo kainos būti šiandien žmonėms sąskaitose mažesnis? Na, visų pirma, gal paminėsiu, kad bet kuriuo atveju įmonės yra atsakingos už savo vykdomus pirkimus. Ir tų diskusijų, kaip apskritai Vilniuje mažinti šilumos kainą, tai na, tame tarpe paliečiant ir kogeneracinės jėgainės projektą, taip pat paliečiant ir kuro kainų klausimus, tų diskusijų tikrai buvo. Tose diskusijose vėliau instrumentai arba priemonės, kaip mes galime sumažinti tą kainų poveikį, kurios atsirado, jos buvo perduotos galiausiai ir energetikos ministerijai ir šiandien sėkmingai yra svarstomos Seime. Tai taip, tas procesas užtruko, bet šilumos tiekėjus mes išgirdome ir tą žinutę galiausiai atnešėme. Pane Mauricai. Na, aš tai sakyčiau, kad kaip tik galbūt gerai, kad Lietuva per daug nesiblaškė, kaip nesiblaško ir Šiaurės Europos šalis, nes pačio Europos Sąjungoje yra labai didelis susiskaldimas šalių. Šiaurės Europos šalis sako, kad taip, mes dalyvaujame laisvose rinkose, tiek elektros, tiek dujų, tiek biokūro ar kokią kitą rinką. Ir mes tiesiog priimame tą kainų šuolį kaip tam tikrą rinkos dėsnį. Ir ta komunikacija buvo iki turbūt spalio pradžios ir mūsų vyriausybės, kiek aš jeigu teisingai prisimenu. Ir vėliau jau, kai jau pietų šalis pradėjo panikuoti, Ispanija, Italija, ten jie labai mėgsta tokius socialinius, sakykime,
tokias akcijas mėgsta. Tai tada tik tais Europos Sąjunga reiškia susizgrybo, kad nemestų kelio dėl ta kelio, nes pakybom plauko visas mūsų kelias ilgalaikis. Tai yra perėjimas į atsinaujinčias energetiką, nes kaip mes dabar atrodom, jeigu mes tarkime bandome kažkaip būdu sušvelninti dujų kainų šoką ar kažkaip subsidijuoja kitos šalis, taigi mes turėtume, kalbam kaip tik apie apmokestinimą, tarkim, automobilių, taršos mokestį, tai tie du dalykai kažkaip nelabai susiję vienas su kitu ir tas atotrūkis tarp šiaurės šalių ir pietų yra pakankamai didelis. Ir aš manyčiau, kad Lietuvai, kadangi ir pajamos gyventojų auga, mes turim tą mechanizmą socialiai pažeidžiamiems asmenims, galbūt būtų tikslingiau prie tų šiaurės šalių būti ir visgi na, tai priimti kaip, sakykime, tikrai nemalonų faktą, bet tokį šaltą dušą ir paskatins žmonės permastyti ir galbūt pavyzdžiui, Vokietija nuo 26 metų visiškai uždraus dujinį šildymą namuose. Britanija nuo 30-35 metų. Lietuvoje aš važiavau dar dabar irgi vis reklamos apie dujinį šildymą. Prašau įsveskit dujinį šildymą. Dabar šiek tiek aprimo, aišku, dėl tų kainų. Bet tai reiškia, kur mes einam ilgoje perspektyvą ir kokį mes signalą siūsime gyventojams, jeigu mes kiekvienam, pamačius kiekvieną kainų šoktelėjimą, mes iš karto ieškosime būdų. Ir pane, kitas tai dalykas, kad tai netgi tema laidos nėra visiškai tiksli. Šildymo sezonas brangiausias galbūt bus tik Vilniuje, ne Lietuvoje, nes tie miestai, kurie... Vilnius yra 600 tūkstančių. Taip, taip, bet Kaunas, Klaipėda, kiti neturi tos problemos. Jo, turbūt reikia pastebėti, kad Lietuva nėra Skandinavijos šalis, nei žmonės pagal turtingumą nėra, nei kaip Skandinavijos šalis, nei kaip UK. Ir todėl vyriausybė ir valstybė turi pasirūpinti, bent kaip minėjau, ir per socialinę tikslinę paramą ir jeigu reikia išdėstant per ilgesnį laikotarpį mokėjimus, tas tikrai yra labai svarbu. O kalbant, kada reagavo, kada nereagavo, tai realiai vyriausybė pradėjo reaguoti iš karto po vasaros, kada kainos, dujų kainos pradėjo sliuokti dramatiškai į viršų. Jeigu žiūrėti vasaros laikotarpį, tos kainos buvo stabilizavusios ir tik tai rugsėjo mėnesį, ypatingai, kuomet Rusija sustabdė spotinių dujų pardavimą, vienkartinius sandorius, kaina pradėjo drastiškai judėti ir tuo pat metu pasileido Kinijoje visi fabrikai, prasidėjo visa gamyba pilna ir čia susidarė tas. Taip, ir pasaulinėse rinkose pradėjo kilti, ponė Neverovičių, kainos irgi kyla ir ne tik Vilniuje, apie kurį gal truputėlį daugiau, todėl kad žmonių daugiau ir kainos kils 70-80%, jeigu bus be stabdymo, tai kaip ta politika? Prezidentas rytoj dalyvaus Europos vadovų taryboje, kur kaip tik rytojaus pagrindinis klausimas yra kainų kilimas ir bandymas įvaldyti visos Europos mastu. Ir be abejo, Lietuva prezidentas važiuojant ir diskutuojant pristatys na, mūsų matymą, kad vis tik bendra Europos Sąjungos energetikos rinka yra vertybė. Mes pasisakom už jos stiprinimą, už jos plėtimą. Nenorime tokių ingerencijų, kur kartais pasigirdi, kaip teisingai kolega pastebėjo, ypač iš pietų Europos, kad na, galbūt reikėtų dalį tos rinkos demontuoti kažkaip rankiniu būdu ingeruoti. Tai mes manom, kad vis tik turėtume stiprinti rinką, bet to pačiu ir daryti tą, ką ir Lietuvoje jau darom, tai yra tuos, kurie yra pažeidžiamieji tarp mūsų, juos remti ir jiems padėti. Tačiau tai nėra du vieninteliai dalykai, kuriuos turėtume daryti. Turėtume galvoti ir apie ateitį. Tokios situacijos gali kartotis. Ir prezidentas pasiūlė į tą paketą, apie kurį gerbiamas ministras kalbėjo, traukti na, pareigą įmonių galvoti apie rizikas, tiekimo rizikas, apie kainų šuolių rizikas, pasinaudoti savo turimą ekspertizę, savo profesionalais dirbančiais įmonėse, prieimą prie pasaulinės rinkos, pasinaudojant infrastruktūrą, kuri kainavo milijardus eurų ir kuri atsirado pastaraisiais metais, ir teikti savo kokybinius profesionalius pasiūlymus ir sprendimus. Ir to pačiu įgalinti mūsų reguliatorių, vertinti tokius sprendimus, analizuoti ir priimti geriausius sprendimus, kad tokių šuolių pasitengti neturėti daugiau ateityje. Pasak Maurico, vienas iš tokių sprendimų būtų apskritai galbūt jau atsisakyti šitų dujų. Ir aš noriu paklausti Vilniaus mikrorajonų gyventojų, ar jie svarstytų, jeigu turėtų tokią galimybę atsijungti nuo centrinio šildymo. Kol jie balsuoja, mes porai minučių atsisveikinam ir tuoj pat grįšim.
Nauja laida svečiuose pas Editą. Su ūkinė kuprinėlė labas. Aš ilgam, visada. Teatro ir kino aktorius Marius Jampolskis apie tai, kaip pasikeitė jis ir jo gyvenimas atsisakius alkoholio. Esu kontrolė. Kieno didžiausias nuopelnas? Tavo paties? Nu, žinok, nepatikėsi, turbūt mano paties. O? Jau LRT mediatekoje. Neįtikėtinai skanios Maroko apgavystės. Kaip baisiai atrodyti tos galvos, skonis pranoksta lūkesčius. Portugalijos delikatesai. Riebu. Ir šaltiena su pienu Sakartvele. Visiškai nevalgoma ir netgi labai neskanu. Pasaulio puodai trečiadienį 19:30. Pakvietė šokiui ir baigėsi internetas. Solsberio miesto centre sukniubė du žmonės. Nunuodyti. Niekas nežinojo, kokią medžiagą ir kur jį paskleista. Jie apėjo visą miestą, galėjo nuodus paskleisti visur. Bet suvokė, situacija labai rimta. Nors vis dar nežinome, su kuo susidūrė. Serialas pagal pasaulį sukrėtusius faktus. Pasikėsinimas Solsberyje. Pirma serija. Sekmadienį 21:50 per LRT televiziją ir LRT mediatekoje. Trenksmas ir kiti efektai sprogus padangai. Kas nutiko, kas kažkas atrodė, kad gal automobilis tas išsitaškė. Kodėl neretai sprogsta net naujos padangos? Jeigu labai smarkiai sprogsta padanga, išdaužo visas arkas, tai jau tada labai sunku nustatyti. Silent blokais vadinamos guminės įvorės. Kas tai? Dažniausiai daromos klaidos dedant guminę įvorę. Paima aptepa tiesiog tepalu ir tada labai lengvai tas silent blokas sulenda. Keliai mašino žmonės sekmadienį 19 valandą. Vaidotas Zinkevičius atidavė svetimšalių legionui net 20 metų savo laiko sėkmės kūdikiu. Tačiau ar kada jis pamirš išgyventą siaubą? Pas baisiausias dalykas kare yra, kai lauki ir nežinai, kas bus už 10 minučių. Tai slegia. 45 metus trunkantis santuoka, laimės paslaptys ir grožio receptai. Aktorė Gražina Baikštytė ir jos jubiliejiniai atvirumai. Ar čia apie mane? 70 man? Stilių šeštadienį apie išbandymus, sunkumus ir viso to atlygį. Atradimų savaitgalis. Svečiuosimės pas Tiberiados vienuolius ir kepsime duoną. Jeigu trūko druskos, tai tada prakaitas prideda. Kaip atrasti naujų gyvenimo prieskonių, pasakos Zen mokytojas Rytis Juozapavičius. Labai daug žmonių nemato savo darbo prasmės. Maistas jūsų kūnui ir sielai. Beatos virtuvė, penktadienį 19:30 per LRT. Tu esi šnipas. Dviejose pusėse. Kai Berlyno siena grius, tavęs lauks trys keliai. Suims, nušaus, arba pasiūlys kitą darbą. Istoriškai tikslus serialas apie nematomą įvykių pusę. Vokietija 89-ieji. Pirmadieniais, ketvirtadieniais, 23 valandą per LRT televiziją ir LRT mediatekoje. Lietuva kalba apie brangiausią šildymo sezoną nuo nepriklausomybės atkūrimo. Kaip išgyvensime ir ką darysime? Ar galima buvo pasiruošti drastiškam energetinių resursų kainų šuoliui? LRT eteryje tęsime tiesioginę diskusijų laidą Lietuva kalba ir prieš akimirką klausėme tikslinės grupės įvairiuose mikrorajonuose gyvenančių vilniečių. Jei turėtų galimybę, ar jie atsijungtų nuo centrinio šildymo. 6 iš 10 atsijungtų, 3 daugiau truputėlį negu trečdalis neatsijungtų. Pone Neverovičiau, jeigu, kai Lietuva atsisakys dujų, tai prabėgs nemažai laiko ir dabar vat, dalis žmonių visai irgi svarstytų nuo tų dujų gal atsijungti, bet kokie yra sprendimai, kokios išeitys? Na, sprendimų tikrai yra daug jau dabar, jų bus daugiau ateityje, bet tikrai tai nėra pats geriausias sprendimas galvoti apie atsijungimą. Kalbant apie valstybės interesą, apie, na, valstybės žalinimo tikslus, emisijų mažinimo, oro švaraus, oro miestuose problema, centrinis šildymas yra didžiulė gėrybė.
ir galimybę pagerinti ir kainas, ir kokybę paslaugų tikrai yra na, daug didesnės tos galimybės, kai yra centrinis šildymas. Ir kiti miestai tai rodo, kad jau ir dabar galima pasiekti puikių rezultatų. Ponek. Vilniaus atvejs tikrai neturėtų būti tas pavyzdys kitiems. Centrinio šildymo tikrai niekas nepakeis. Tai pakeis žaliavą, iš kurio gaminama šiluma. Tai ateityje ta žaliava bus ir šilumos siurbliai, kurie bus sujungti su saulės elektriniam, tas pats biokūras, didžiuliai kiekiai, šiukšlių deginimas ir kiti dalykai. Tai keisis būtent iš šaltinis. O centrinis šildymas kaip tik yra pats efektyviausias dalykas ir šiaurės šalyse yra neįmanoma išgyventi be jo. Kalbant, bet Kauno vicemeras dar yra Andrius Palionis, kuris sako, kad viena mažiausių šildymo kainų Kaune iš anksto paruoštų namų darbų rezultatas. Pone Palioni, kalbėjome, kad centrinis šildymas, ponas Kreivys, ponas Neverovičius sako, yra vis tiek geriausias, žaliausias, yra įvairiausi kiti šaltiniai ir taip biokuras yra vienas iš jų. Kaunas sutvarkė per 6,5 metų šilumos ūkį. Kaip jums pavyko padaryti tai, ko nepavyko Vilniui? Na, žinot, aš tikrai pritarsiu ir prezidento patarėjui, ir ministrui, kad centrinis šildymas efektyviai sutvarkyta sistema gali duoti geriausią rezultatą vartotojams, nes paskui tik tais rinkėsi žaliavą, iš kurios gamini šilumą ir teiki gyventojams. Ir tas, kaip pavyko sutvarkyti, iš esmės padaryti stiprią konkurencinę aplinką. Kad tiek vadinami nepriklausomi, tai yra privatus verslo atstovai, kurie turi katilinės ir gamina iš biokuro šilumą, tiek miesto įmonė investavo tiek į efektyvius dujų katilus, pastatė ir naujus biokuro katilus. Ir kai atsirado aštri konkurencija pateikti didelį šilumos kiekį už geriausią kainą, tai ta konkurencija ir leidžia turėti vieną žemiausių kainų miesto istorijose. Dėkui, tai buvo Kauno vicemeras. Pone Kuodė, jūs 20 metų, jeigu neklystu, kalbat apie mažus generatorius, tai yra kažkas panašaus, apie ką mažus nepriklausomus tiekėjus kalbėjo Kauno vicemeras? Ne, aš 14 metų šneku apie renovaciją. Čia vienas dramblių kambaryje, kuris iš principo spręstų žmonėms šitų aukštų sąskaitų klausimą, nes sąskaita yra kainos ir kiekio sandauga, tai reikia sumažinti vartojamus kiekius. Tai dramblys kambaryje sako, kad tiek Vilnius, tiek Kaunas yra keuri miestai. Yra nerenovuoti, todėl kad na, ta schema, kurią siūliau, buvo ignoruota, nėra laiko pasakoti kodėl, bet yra rajonų, kurie puikiai susitvarkė Ignaliną, ten ir kai kurie kiti ir jie net nebedalyvauja šitam žaidime. O švaistyti, ar tai bus biokūras, ar tai bus kažkoks geoterminis šildymas, tai yra vis tiek ekonominė kvailystė. Čia Europos, pavyzdžiui, apgaudinėja, kad biokūras yra pilnai klimatui neutralus, bet taip nėra. Nu, tai mums reikia dar galvoti ir apie tuos dalykus. Ir čia jau smarkiai vėluojama ir tas išspręstų tą žmonių nepasitenkinimo klausimą. Ir jie tada, nes jie dabar turbūt centrinį šildymą asocijuoja su kažkokiu švaistymu, su didelėm sąskaitom, bet esmė yra, kad jie per daug suvartoja šilumos kilovatvalandžių. Vilniuje yra virš 6000, jeigu neklystu, daugiabučių, kurie statyti prieš 40 metų ir daugiau. Ir taip, ką sako ponas Kuodis, tie keuri daugiabučiai sunaudoja daugiausiai energijos ir sąskaitos jų gyventojams yra didžiausios. Su renovacija Vilnius irgi kažkaip nepaskubėjo, nes renovuoti yra 500 daugiabučių. Vilniuje yra vis dar renovuoti nuo apie 4500 namų, kurie yra statyti iki 92 metų, na, tai jie, kaip kolega sakė, jie praktiškai yra kiauri. Ir čia nėra lengvas procesas, nes mes viena vertus na, siūlom renovaciją, duodam paramą ir valstybės Europos Sąjungą, bet kita vertus mažiausias pajamas gaunantis gyventojai tuose pačiuose namuose gauna šildymo tą subsidiją. Ir tai yra didelis demotivatorius tiem žmonėm. Priimt sprendimą, investuoti savo pinigus, paimti kreditus ir renovuotis. Tai čia, na, matyti reikalinga tikrai valstybinės politikos peržiūra. Pone Benkunskai, ką jūs siūlytumėt nubraukti tada tas kompensacijas, kad gyventojai būtų labiau motivuoti renovuoti Aš siūlyčiau iš tikrųjų peržiūrėti ir čia reikalinga jau kelių ministerijų tarpusavio veikla, tiek aplinkos, tiek energetikos ir tais atvejais, kai, pavyzdžiui, gyventojai arba gyventojų dauguma priima sprendimą renovuotis, o yra na, tie žmonės, kurie gauna lengvatas ir jie jokio ekonominio intereso neturi, investuoti į namo renovaciją gali būti keli veiksniai. Tai arba na, tai galėtų būti valstybės tada subsidija tam sprendimui ir padengti tai likusiai
iš valstybės biudžeto lėšų, arba gali būti kažkoks privalomas slenkščio sumažinimas, kad iš tikrųjų tie žmonės būtų įpareigoti. Nes kai mes kalbam apie daugiabutį, kur yra 100 gyventojų, tai jiems susitarti ir priimti sprendimą yra be galo sunku. O šioje vietoje sprendimą priima ne savivaldybė, ne ministerija, bet patys gyventojai daugiabučio namo. Ministra, ar galima gyventojus priversti susitarti, nuimant pavyzdžiui, subsidijas? Taip, turbūt yra žemiau net kabančių vaisių. Šiai dienai daugiau nei 50% Vilniaus daugiabučių namų šilumos mazgų nėra paruošti žiemai. Yra, jeigu vien juos reguliavus, šildymo sąskaitos galėtų mažėti 10-15%. Bet čia gyventojai turėtų kreiptis į namo administratorių, tai nes šilumininkų ten neįsileidžia. Yra turbūt keletas aspektų. Tai šiai dienai, jūs teisingai pasakėt, namo administratoriai nepadaro savo darbą, kurį turėtų padaryti, o administracinių nuobaudų, kaip juos priversti ir kas būna, kaip jie to nepadaro, nėra. Tai vėlgi vyriausybė ruošia teisės aktus ir tie teisės aktai bus priimti, kad būtent įpareigos reguliatorius tą padaryti ir už tai bus numatytos sankcijos, jeigu jie to nepadarys. Pone Mauricai, ar renovavus namus, sutvarkius šilumos punktus, matytųsi rezultatas sąskaitoj? Tai be abejonės matytųsi, nes pajamos gyventojų yra ženkliai išaugusios. Vidutiniškai mes tik 6% pajamų jau skiriame šildymo sąskaitoms apmokėti ir tai yra mažiausias rodiklis per visą laikotarpį ir ypatingai kontrastas didelis su 2012 metais. Tada šildymo kainos buvo apie 50% didesnės, atlyginimai buvo 2 kartus mažesni. Tai netgi tas šuolis dabar jis nėra toks didelis ir jeigu dar būtų renovuoti daugiabučiai, tai tos sąskaitos tikrai nesikandžiotų. Ir tikrai tai yra vienas iš sprendimo būdų. Tai yra kūras, biokūras, aiškiai, arba kažkoks konkurencija tarp tiekėjų šilumos ir, aišku, tas vartojimo mažinimas. Pone Neverovičiau, ar jūs irgi matytumėt, kaip sprendimus, pavyzdžiui, nuimti subsidijas gyventojams, kurie pasisako prieš renovaciją arba leisti susitarti daug, skirti baudas administracinės šilumo namą administruojančiam bendrovėm, kurios nesutvarko šilumos punktus. Ar tai būtų sprendimai, kurie šią žiemą, galbūt ateinančią bent jau žiemą, leistų pasitikti ramiau? Iš principo tai turbūt yra kažkoks palikimas, kuris neleidžia išlaisvinti tų iniciatyvų, kurių atsiranda nemažai. Ir apie vieną iš jų prezidentas kalbėjosi su energetikos ministru, kad turėtų atsirasti motivacija netgi ir komerciniam sektoriuje ar tose pačiose energetiniuose įmonėse siūlyti sprendimus, kurie yra naudingi net ir tiems socialiai remtiniems namų ūkiams. Valstybė turi pinigų, valstybė skiria pinigų, labai daug pinigų tam, kad kompensuoti išlaidas. O jos galėtų būti skirtos investicijai ir garantuoti stabilią kainą, ar tai kalbėtume apie, šiuo atveju galbūt apie elektros energijos kainas, kad valstybė investuotų į ilgalaikius sprendimus, naudingus visai energetikai ir tuo pačiu socialiai jautriems namų ūkiams. Ir valstybė, tai esam visi mes, pone Kryvy. Sudėtingi yra mechanizmai. Principas yra toks, kad yra energetinės bendrijos, kurios galėtų būti sudarytos iš socialiai nepasiturinčių energetinio skurde gyvenančių žmonių, kurie būtų kaip dalininkai pastatytų saulės elektrinių, kurios jiems nereikėtų investuoti, realiai būtų dalis valstybės pagalbos, dalis būtų paskolos, kuri būtų tam tikros finansinės inžinierijos priemonė sukaupta, žmonės nieko nereikėtų jiems investuoti, tik tai jie gautų naudą. Būtų jo valstybės lėšos, kurios dabar gaunamos kitą kartą ir išleidžiamas kaip subsidija, žaistų kaip ilgalaikis investavimo instrumentas ir leistų žmonėms sutaupyti. Aš tą ir siūliau prieš 14 metų, bet jūsų vyriausybė tą ignoravo, kad iš Gazpromo pinigų, kaip sakant, su kokio nors pasaulio banko pagalba sukurtume fondą, žmonės sumokėtų per mokėdami tas pačias sąskaitas, tarytum namas nėra renovuotas 15 metų ir viskas. Žmonės net nepajustų šito proceso, bet jūs suvarėt to žmonės į ginčus, suvarėt į bankus kažkokius, kas buvo visiškas absurdas. Mes čia kalbam apie saulės elektrinės,
vėjo malūnus, kurios galėtų priklausyti tokio medinio. Mes truputį kalbam apie kitus dalykus. Aš nežinau, kas kavarė. Keuri miestai yra problema. Aš nežinau, kas kur kavarė. Aš tikrai niekur nieko nevariau, nei prieš 10, nei dabar. Pone Kuodi, miestai yra keuri. Sąskaitos panašu, kad galės būti didelės, jeigu bus žiema negailestinga. Ir sąskaitos didelės tiem, kurie gyvena tose keuriuose namuose. Šilumos punktai nesutvarkyti, nes nėra kaip administratorių už tai nubausti. Tai koks modelis, ką daro? Na, neklausia prieš 14 metų gal dabar išgirs. Tai modelis vyruojantis yra dzimbudizmo modelis. Mes negalim tiek metų spręsti tas elementarias problemas, kurios išsisprendžia kitose šalyse, tik tai reikia pasimti jų geruosius kaip? Pavyzdžius. Nu, tai sakau, vakaruose namas net nepriklauso žmonėms. Jiems priklauso vidinis oras tenais. Nes niekas neturi paskatų rūpintis bendru stogu ar bendrom sienom. Taip? Tai vakaruose namas turi atitikti, neminėsiu šalių, techninius tam tikrus standartus. Ir jeigu jis jų netitinka, tarkime, energetinio efektyvumo, yra priimami radikalūs sprendimai sutvarkyti namą. Klausimas, ar kaip padaryti, kad žmonės būtų patenkinti tuo, tai čia net nėra ką galvoti, tu tai darai už Gazpromo pinigus, ne už žmonių pinigus, va, kur buvo esmė. Nu, ir, kaip sakant, žmonės būtų net nepajutę šito proceso, bet dabar, sakau, suvarė tos žmonės į kažkokią bereikalingą demokratiją, kažkokias derybas su bankais, su kažkokiais dar krūvom kažkokių patarėjų, konsultantų planų ir visa kita. Ir baigėsi viskas didžiuliu fiasko. Ką jūs čia bešnekėtumėt, fiasko yra akivaizdu. Tik tai vieną dalyką. Turbūt mes kalbam apie Vokietijos modelį, pavyzdžiui, kur didžioji dalis gyvenamo fondo priklauso savivaldybėm ir nepriklauso žmonėms. Tai turbūt kitas yra modelis pas mus dėja. Mes turim Lietuvoje nuosavybę, privačią nuosavybę, arba Švedijoje, kur komunam priklauso. Tai čia yra kiti sienos nebūtinai skirtingi žmonėms, oras viduje būtų. Skirtingi dalykai, turbūt. Aš dar kad tik tai pasikartosiu, kad šiai dienai energetikos ministerija rengia programas, kurios pasileis kitais metais. Pirmiausia, jeigu mes kalbam žmonėm, kurie gyvena ne daugia bučiuose, tai bus prieinama ir parama ir saulės elektrinės, ir šilumos siurbliai, ir katilų keitimas į modernesnius. Tie, kurie gyvena daugia bučiai, ypatingai, kaip minėjau, socialinėje atskirtėje gyvenantys žmonės, galės tapti energetinių bendrijų nariais, kur čia turbūt gal kitų metų pabaigoje tos priemonės prasidės. Ir tai yra naujos inovatyvos priemonės, kurios inovatyvos net ES mastu. Tai aš nežinau, ar ten galima buvo prieš 10 metų tą daryti, bet parama, ypač kalbant iš RRF-o, iš tų fondų, kurie skirti kovai su krize, jos ateina tik tai pirmą kartą šiais metais. Ateinančiais metais. Ką reguliuotojas gali padaryti, kad tokių šokų nebepatirtume? Na, pirmiausia, turbūt turėtumėm kalbėti apie pačių reguliuojamų įmonių įgalinimą ir lankstumo įveiklinimą. Nes šiai galit dienai... Galit paprastesniai žodžiais, kitaip tariant, kokias teisės mes jūs turėtumėt jiems suteikti? Na, tiesiog po tų pačių 12-13 metų istorijos mes turėjome labai griežtą reguliavimo režimą, ypač šilumos įmonių atžvilgių. Ir dabar matome, kad tas griežtas reguliavimas, jisai leido mums sumažinti drastiškai šilumos kainas, bet tuo pačiu, kai reikėjo reaguoti labai greitai į situaciją, tas atsisuko prieš mus ir mes turime dabar kainų šuolį. Tai klausimas yra tiesiog į ateitį, kaip įveiklinsime pačias įmonės, kad jos galėtų reaguoti lankščiai į situaciją ir iš anksto pasiruošti, tarkim, tam pačiam kainų šuoliui, taip pat įgalinti jas investuoti į naujas technologijas. Jau nekalbėkime apie biokurą, apie energijos kaupimo, saugojimo technologijas, apie sekančios kartos transformaciją. Tai čia turbūt yra tas klausimas, prie kurio turime artėti. Pane Bankunskai, kas bus, jeigu skolininkų po šios žiemos Vilniuje bus 10 000? Na, pagyvensim, pamatysim, matyt, aš tikiuosi, kad tikrai vilniečiai galės susimokėti sąskaitas tiem, kam bus reikalinga parama, socialiniai mechanizmai yra paruošti, o kam reikės, kuriems nepriklauso socialiniai mechanizmai, tikrai padės mūsų įmonė. Na ir čia tas skolininkų būsimų ratas šiek tiek gal ir gazdina, bet mes tikrai tuos procesus susivaldysim. Bet čia turbūt yra, na, geras pavyzdys pasakytas, kad mes turėjom energetinę krizę šilumos sektoriuje prieš 10 metų, dabar turim, na, tokį irgi šoką, aš nevadinčiau čia tos krizės, nes iš to išeisim labai greit, bet tai yra labai geras laikas valstybei peržiūrėti būtent energetikos sektoriuje šilumos vietą, nes, na, dėja, bet paskutiniais metais jis buvo po dukros vietoj.
Pažiūrėkime, kaip balsavo laidos žiūrovai. Portale LRT LT ir aš galės du kart padidėjusio šildymo sąskaitas apmokėti iš karto. Tai 6 iš 10 galės, 34% nelabai panašiai kaip ir balsavę vilniečiai iš skirtingų mikrorajonų. Dėkoju jiems, dėkoju žiūrovams, dėkoju laidos dalyviams. Atsisveikinu iki kito trečiadienio ir matyt reikia visiems tikėtis švelnios žiemos. Nacionalinė ekspedicija.